Radio klausytojai, prie mikrofono Aušra Jurgauskaitė, čia aktualusis interviu. Dvi temos šį vakarą mūsų laidoje. Antroje dalyje kalbėsim apie tai, koksgi bus kalėdinis Vilnius, nes šiandien čia bus įžiebta pagrindinė eglė, natūrali po 14 metų pertraukos. O dabar kita tema. Tęsiasi vakar Dubajuje prasidėjusi pasaulinė jungtinių tautų klimato kaitos konferencija COP28. Joje jau apstu politinių atspalvių. Lietuvos prezidentas Gitanas Nausėda su Latvijos bei Lenkijos vadovais boikotavo bendrą nuotrauką, nes joje pozavo Baltarusijos diktatorius Aleksandras Lukašenka. Irano delegatai paliko derybas dėl Izraelio atstovų dalyvavimo, o Jungtiniai Arabų Emiratai, šalis, kurioje ir vyksta susitikimai, paaiškėjo, kad planavo iškastinio kuro sandorį su 15 valstybių. Ar visa tai neužgožia pastangų mažinti žalą aplinkai? Įspūdžiai su mumis iš vietos pasidalins Vartotojų Alianso tarybos narė Rūta Trainytė. Sveiki. Tai pirminiai įspūdžiai tokiame renginyje, kokie jie, kokia atmosfera, matau, pas jūs ten tikrai šilta. Tikrai tai jau. Išvažiavau iš Lietuvos, buvo minus 10, čia yra plus 30. Tai pirmiausia toks nedidelis šokas, aišku, jis malonus. Bet atmosfera iš tikrųjų, jinai turbūt įkaitusi ne tik tai pačiam ore, bet ir pačiai konferencijai. Nes iš tikrųjų laukiama tokių visai na, įdomių sprendimų. Šitam susitikime yra tokia, kaip bus užbaigta bendroji visuotinė apžvalga šalių. Ir tai yra pirmoji visuotinė apžvalga, kurioje šalis na, pažiūri, įvertina taip, kaip joms pavyko na, siekti Paryžiuje 2015 metais analogiškos konferencijos metu susitarimų. Ir na, šitos apžvalgos jau tokia kaip techninė analizė buvo paskelbta dar rugsėjį ir panašu, kad šalis labai stipriai yra nukrypę nuo savo kurso. Taip, kad čia iš tikrųjų yra labai įdomu. Galbūt kažkas bus nauja, galbūt mes pamatysime kažkokių ambicingesnių tiek veiksmų, tiek jų įgyvendinimo kažkokių tai terminų, tai tiesiog žiūrėsime, kaip čia bus. O bendra nuotaika šiaip iš tikrųjų yra tokia, kad na, dalyvių čia yra be galo daug. Sakoma, kad čia yra pati didžiausia per visą na, tą laikotarpį konferenciją. Ir iš tikrųjų, aš pati antrą kartą dalyvauju tokioje konferencijoje ir kad tai yra milžiniška, tikrai taip, nes čia yra tokie ir milžiniški atstumai, ir paviljonai, ir masė įvairiausių renginių. Pavyzdžiui, šiandien yra 100 įvairių susitikimų, tai fiziškai neįmanoma visur sulakstyti ir suspėti. Bet to esu nevyriausybinės organizacijos, na, tokia kaip stebėtoja, tai vėlgi mano leidimas leidžia patekti ne visur. Pavyzdžiui, šiandien labai norėjau patekti į visuotinės apžvalgos aptarimą, į tiesiog pasižiūrėti, ką ten šalis kalba ir kokia jų laikysena. Tai iš tikrųjų, aš stovėjau 50 metrų eilę ir vis tiek nepatekau. Tai va čia iš tikrųjų, va, tokia yra realybė. Na, kas dar yra įdomu, tai šitoje konferencijoje na, tikrai labai labai svarbus yra klimato teisingumo klausimas ir vakar jau yra pasiektas susitarimas dėl nuostolių žalos atlyginimo fondo na, tikro jau šį kartą įsteigimo, nes dėl to fondo jau buvo sutarta pernai metų konferencijoje, kuri vyko Šarm el-Šeiche, o šiemet jau yra panašu, kad na, toks žingsnelis į priekį. Toks, kad jis iš tikrųjų kitais metais turėtų pradėti veikti. Nes jau yra ne tik tai kalbama, kad jis bus, bet netgi kalbama apie jo struktūrą, kad jį valdys Pasaulio bankas, bus taryba sudaryta iš besivystančių ir išsivystančių šalių atstovų. Ir žodžiu, kad truputį nevyriausybinės organizacijos liūdi, kad jos yra nepriimtos iš tą tarybą. Tai toks. Žodžiu, tai yra tokie veiksmai, kurie jau sako, kad bus kažkokie žingsniai, bus jau kažkas. Pietų šalis, tai yra besivystančios šalis, jau pasieks na, išsivysčiusių šalių tuos fondus, dėl kurių seniai buvo sutarta. Kalbama. Na, ir galbūt trečias dalykas. Taip. Trečias dalykas, paminėkit. Taip, trečias dalykas yra tas 1,5 Celsijaus laipsnio na, ta ambicija. Iš tikrųjų, ta visuotinė apžvalga parodys, kiek šalis na, didins savo ambiciją. Tačiau panašu, kad kol kas tokia politika, kokia yra dabar, neleidžia pasiekti iš tos ambicijos, smarkiai viršijama. Manoma, kad su ta politika, kokia yra dabar,
iki šio šimtmečio mes turėtume pasiekti maždaug 2,9 laipsnio tokį pakilimą šilumos. Ir na, nežinau, labai tikiuosi, labai tikimės, man atrodo, visi labai tikisi, kad šita konferencija, na, užkels tą kartelę šalims. Na, kažkaip, nes jau ir visos jų pačių ataskaitos rodo, kad neužtenka tų veiksmų, kurie yra šiuo metu. Taip, aš noriu staptelti prie to antrojo dalyko jūsų paminėto, jau konkretaus, dėl ko ir sutarta ar neoficialiai įsteigtas nuostolių ir žalos fondas. Kaip tik norėjau klausti apie jo reikšmę ir vienas dalykas, kas taip pat jau pradėta vardinti sumos, ką galėtų šalis skirti. Tai išgirdom, kad patys Jungtinių Arabų Emiratai žada 100 milijonų, vokiečiai irgi 100 milijonų doleriais, čia kalbant Europos Sąjunga daugiau nei 240 milijonų, nežinau, ar čia įeina ir vokiečių ties 100 milijonų, bet atskirai, gerai, ačiū, kad patikslinate, bet tokios sumos, na, netrodo turbūt, kad jos labai pakankamos būtų, ko čia, ar galima tikėtis iš ties efektyvaus tokio fondo iš vis? Taip, iš tikrųjų, sumos yra, na, be galo, na, mažos palyginus su tuo, ko iš tikrųjų reikia, nes apie tokio fondo įkūrimą jau yra pradėta kalbėti dar, na, prieš 30 metų. Šiandien dalyvavau spaudos konferencijoje nevyriausybinio organizacijų ir iš tikrųjų jos prisipažino, kad šis susitarimas yra, na, tikrai beprecedentis, nes 30 metų kalbėti, na, ir pagaliau bent kažkokį lašelį gauti iš tos sumos, kuri yra reikalinga, vis tiek tai yra toks kaip ir, na, atsidarymas, kažko atsidarymas, kad ir maža skilutė. Tai iš tikrųjų tai yra gerai, nes labai tikimasi, kad po to bus kiti žingsniai, ne, tas finansavimas padidės. Palyginimui iš tikrųjų yra labai įvairių skaičiavimų, kad reikia per metus netgi 2,5 trilijonų JAV dolerių kasmet besivystančioms šalims, kad jos, na, galėtų kovoti su klimato kaitos padariniais. Ir tas 100 milijardų, apie kurį dabar yra kalbama, iš tikrųjų tai yra lašas jūroje. Kol kas mes išgirdome keletos sumų ir, na, iš tikrųjų ir nevyriausybinės organizacijos, pavyzdžiui, na, labai tikisi didesnės ambicijos iš Jungtinių Amerikos valstijų, nes jos skiria, na, tikrai pakankamai mažą sumą, ten daro 17,5 milijono JAV dolerių, tai iš tikrųjų labai tokia suma simbolinė ir tikimasi, kad jinai tikrai bus kažkokia ambicingesnė, didesnė. Ne visos šalys dar iš tikrųjų pasakė tas savo sumas, tai tikimasi, kad jos bus pasakytos, bet dar yra toks turbūt labai svarbus momentas, kad labai svarbu, kad net ir šitos nedidelės sumos, jos iš tikrųjų pasiektų tuos žmonės, na, ir tas bendruomenės, kurios turi tuos pinigus gauti, kurios tikrai patiria tą žalą. Ir dėl to, vat, nevyriausybinės organizacijos, jos šiek tiek liūdi dėl to, kad jos neįeis į tą tarybą, kuri bus sukurta ir skirstis fondus. Nes, na, būtent jos turbūt geriausiai žino, kam labiausiai reikia ir jos negalės kontroliuoti. Tai tiesiog dabar, kad ir nedidelį gavus tą pinigų kapšelio pažadą, kol kas pažadas, iš tikrųjų reikia sužiūrėti, kad jisai dar patektų, na, į tų rankas, kuriems labiausiai jų reikia. Na, vis tik tai yra kažkoks žingsnis į priekį, bet ar neatrodo, kad tai ir bus vienintelis rimtesnis ėjimas iš to, kas dar čia tęsis iki gruodžio 12 dienos COP28. Kaip sakot, atmosfera viduje yra išties įkaitusi ir neatrodo, kiek skaičiau, kad pavyktų rasti konsensusą dėl laipsniško iškastinio kuro atsisakymo, dar girdime dėl pačios Jungtinių Arabų Emiratų pozicijos tokių keistų dalykų, tie gandai, tiksliau net ne gandai, o žiniasklaida išties pateikė tuos duomenis, kad tarėsi jos su 15 valstybių savo interesus, kaip galėtų tenkinti dėl iškastinio kūro, nes vis tik jį yra stipriai priklausoma nuo to, ar tai neskamba koridoriuose kažkaip tas toks dviveidiškumas, ar ne, būti tokioje šalyje, kuri štai dar tokius dalykus bando daryti už nugaras. Iš tikrųjų, klimato kitos konferencijose visada skamba dviveidiškumas, visada jo yra, nes tik labai skirtingų, tarkim, mastų, nes čia suvažiuoja ne tik taip
nevyriausybinės organizacijos arba šalių delegacijos, ar ne? Bet čia suvažiuoja ir daugybė tūkstančiai lobistų. Ir iš tikrųjų čia ir paviljonuose galima matyti to tokio taip vadinamo ir greenwashingo, ir savos retorikos, ir savo žinutės paskleidimo. Tai to tikrai čia yra. O jeigu kalbėti apie šių metų konferenciją, tai iš tikrųjų, kada buvo sužinota, kad ir prezidentaus šiai konferencijai vienos iš naftos bendrovių vadovas, tai iš tikrųjų tai atrodė, iš tikrųjų be galo dviveidiška, nes tarsi lapė prižiūrėtų vištidę. Ir aišku, kažkaip galima sakyti, kad kodėl jis tapo prezidentu, todėl kad dabar jis turi galimybę susitikti su šalių atstovais ir savo darbotvarkę jiems piršti. Tai yra toks gyvenimas, tai yra tokia politika, tačiau, kaip sakyti, reikia išvelgti visas pusės, ar ne, nes nėra, kaip čia, nėra tik tai juota arba balta, iš tikrųjų yra spalvota, tai siniai susidarimai, tačiau vyksta ir diskusijos, ir kažkokie žingsneliai į priekį, tai geriausia, turbūt tai gali pasakyti tie, kurie ne pirmus metus dalyvauja iš tose konferencijose. Ir kiek man teko ir klausyti savo kolegų iš kitų šalių, tai jie sako, kad taip mes žingsniuojame. Tarkim, Paryžiaus susitarime buvo sutarta, kad bus 1,5 °C laipsniai, kuriuos mes, kurių neturime viršyti. Tuo tarpu prieš 2 metus iškoti, Glasgow vykusiam kopė buvo sutarta, kad neturime viršyti 1,5 °C. Tai atrodo, tai yra taip nedaug, bet tai yra mažiukas žingsniukas. Ir čia vėlgi pernai buvo susitarta dėl fondo, kad turi būti toks žalos ir nuostolių atlyginimų fondas. Šiemet jau yra kalbama apie struktūrą. Tai va toks atrodo, kad ir nedideli žingsniai, jie yra ir jie yra reikalingi. Ir neveltui mes ir turim šitą konferenciją. Jinai, kaip sakyti, tai nėra konferencija, kurios metus taigi visi subėga ir kažką susitaria. Iš tikrųjų, tai yra vienas iš daugybės renginių. Susitarimai jungtinėse tautose, juk yra visa struktūra, ar ne, jungtinių tautų klimato kitos bendros tendencijos. Tai šitas konferencija yra toks baigiamasis paradinis renginys, kurio metu yra pasirašoma, kurio metu viskas užbaigiama, o kitol vyksta šalių ir delegacijų įvairios dėrybos ir ten ir NVO įsileidžiami ir jos savo žodį gali pasakyti, kiek išklausoma, tai čia jau yra kitas klausimas, bet žodžiu, tikrai yra žingsniuojama į priekį. O šiemet mes tikimės to lūžio ir visada tikimės, reikia jo tikėtis, kad priėmus tą bendrą ataskaitą visuotinę apžvalgą, galbūt pagaliau kažkas pasikeis. Dar iš tikrųjų laukiama Jungtinių Tautų generalinio sekretorius Antonio Guterreso kalbos. Tai vat po jos kažkaip irgi tikimas, galbūt atsiras kažkokių naujovių, naujų netgi struktūrų. Tai vat reikia pasižiūrėti, kas bus jo kalboje, ką jis tai galės pasakyti. Tai, ar yra protestų aplinkui, nes paprastai tokie didesni renginiai yra jų lydimi, tai ar yra tų aktyvistų? Taip. Iš tikrųjų, turbūt jų nemačiau dabar nei vieno, bet aš žinau, kad kažkas vyko už šitos konferencijos ribų. Iš tikrųjų, pernai irgi buvo nedemokratiniai šaliai, Šarm el-Šeiche, Egipte. Ta konferencija tai leido visiems po 5 apsirengus liemenėmis tyliai pademonstruoti, ką jie nori pasakyti. Tai dabar aš labai tikiuosi, kad kūrybingi nevyriausybinio organizacijos atstovai sugalvos, kaip tai padaryti, nes aš jau girdžiu ir būgnų, ir gitarų, ir jie vaikšto apsirengę savo nacionaliniais drabužiais. Žodžiu, galima parodyti ir plakatų, netgi jau mačiau spaudos konferencijoje vienoje, tai galima ir tyliai pademonstruoti, nebūtinai rėkti ir kažkaip labai garsiai tai sakyti. Tai manau, kad tas nevyriausybinės organizacijos tai tikrai padarys, aš dar tikiuosi pamatyti, nes kol kas tik prasidėjo konferencija. Pabaigai aš noriu paklausti to tokio politinio jau klausimo, ką minėjau ir pradžioje. Nenorėjo su Lukašenka pozuoti Nausėdą ir Latvijos ir Lenkijos lyderiai, tačiau toje nuotraukoje absoliuti dauguma, turbūt nežinau, ar visi ten kiti, kurie yra atvykę, pozavo. Lukašenka ten stovi nuotraukos priekyje, ne visai per vidurį, biški labiau į dešinę pusę, bet
vis tik tai, kad vyksta karas Ukrainoje, karas Gazos ruože, Izraelis ginasi nuo teroristinės organizacijos Hamas, ar tai kažkaip užgožia, na, tuos pokalbius galbūt tuose pačiuose koridoriuose ar darbo tvarkė, ar tai yra tema, ar ne taip smarkiai? Iš tikrųjų, kol kas, kadangi pati pradžia konferencijos, aš tikrai nepastebiu tų realijų, kurios vyksta, tarkim, už šitos konferencijos ribų, nes taip jau yra matyt, kad tie renginiai, na, kažkaip užsidaro ir ten už jų kažkas vyksta, o čia vėlgi kažkas labai gražu. Tikrai tų parodomųjų čia tokių dalykų šou yra, nes, tarkim, neleidžia mūsų kažkur eiti, kol delegacijos kažką daro, ten užtverta ir mes negalime patekti, mes čia aplinkui turime kilometrus vaikščioti ir taip toliau. Tai taip, ta politika jinai yra ir ji ne visada matosi fasadė, gal jinai pasimato socialiniuose tinkluose. Kita vertus, klimato kaitos krizė, jinai yra tarptautinė, ar ne, jinai yra globali. Ir visų šalių atstovai turi dalyvauti tokio lygio susitikime, nes jie visi sėdi prie bendro stalo ir jie visi turi balsą. Ir jie visi balsuoja. Tai neįsivaizduoju, pavyzdžiui, tokios konferencijos, kur staiga būtų pasakyta, kad va šitų mes lyderių nepriimsime. Čia turbūt klimato kaitos sprendimų, na, turbūt pagrindinis dalykas ir yra, kad na, visos šalys turi sėdėti ir visos šalys turi išsakyti savo balsą, kad ir kaip galbūt nesinorėtų ten kažko matyti, bet tokia yra kasdienybė, tokia yra realija ir jos na, pasirašiusios yra irgi klimato kaitos konvencija, tai turi kalbėti, turi dalyvauti ir jie čia yra, o toliau jau politikai sprendžia, su kuo jiems fotografuoti, su kuo nesifotografuoti, tai čia yra jų yra sprendimas. Ačiū Jums labai, kad prisijungėte Vartotojų aljansų tarybos narė Rūta Trainytė, prisijungė su mumis iš Saulėto Dubajaus, o mes po trumpos pertraukos grįšime į šaltą į Vilnių. Ir čia jau tokia kalėdinė tema, nes pirmąją žiemos dieną Vilnius pradeda šventinių renginių ciklą. Šį vakar bus įžiebta pagrindinė sostinės eglutė katedros aikštėje. Daugiau nei 16 metrų aukščio eglė miestui dovanojo vilniečiai. Įžiebta ji bus 7:30 vakare, o siekiant išvengti sėdėjimo spūstyse, Vilnius kviečia naudotis viešuoju transportu nemokamai nuo 15 iki 24 valandos. Skelbiama, kad renginio metu nuo 18 iki 22 valandos bus draudžiamas transporto priemonių eismas Vrublevskio, Šventaragio ir Barboros Radvilaitės gatvėse bei dalyje Maironio gatvės. Šiemet kalėdų eglės puošyba atsieis bene pustrečio karto pigiau nei pernai, o pagrindinė idėja – natūralumas. Vilniaus kultūros centro direktorius Paulius Jurgutis žinių radijui sako, kad noro lenktyniauti tarp miestų ir lygintis, kieno eglė gražesnė nėra. Išsamiau apie tai su juo ir pasikalbėjome. 14 metų Vilniuje natūralios eglės nebuvo ir jau laukia jį katedros aikštėje aplinkinių dėmesio, kol kas dar neįžiebta. Kokia jos yra istorija? Tai iš tiesų į Vilnių grįžta natūrali kalėdinė eglė po daugiau negu 10 metų. Ir šiais metais natūrali kalėdų eglė kvies dalintis nematerialiomis dovanomis. Surasti prasmingo laiko kalėdų stebuklo laukimui, susitikti ir kalbėti su artimais. Bendruomenė padėkoti pasidalinti gerumu ir šiluma. Kaip jie ir pasidalina vilniečiai, nes tai yra jų dovana. Tikrai taip. Tai labai ir norime ir padėkoti ir pasidžiaugti, kad tokia gražia eglė bus sudaryta galimybė katedros aikštėje džiuginti vilniečius net visą mėnesį laiko. O jeigu mes kalbėtumėm ar ne apie pinigus, nes pernai buvo pykčio dėl tos kainos, kiek kainavo kalėdinė eglė, šiemet kokia ta kaina gal galit pasidalinti? Šiais metais buvo vykdomas atviras projektinis konkursas ir
buvo išrinktas projektas, kurio vertė yra 89 500 eurų. Gerai. Kaune įžepta, jau eglutė puošta, jinai yra plunksnomis, Širvintose matėme pilį, tad kokia idėja yra šiemet sostinėje, ką mes galėsime pamatyti, ar galite kažkiek atskleisti daugiau? Tai šiandieną kaip tik 19:30 ir kviečiame visus vilniečius ir miesto svečius atvykti į katedros aikštę ir pamatyti, kaip bus įžepta kalėdinė eglė. Tas natūralumas jos turbūt ir transliuoja apie tą pagrindinės tas vertybės, kuriomis ir norime pakviesti laukti kalėdų stebuklą. O ko tikėtis iš įžiebimo šventės, ką ten pamatyti galės žiūrovai tiek katedros aikštėje, tiek ir už TV ekrano? Tai iš tiesų šventinio koncerto metu pasirodys žymus Lietuvos muzikos atlikėjai, tokie kaip ir Vaidas Baumilas, Giedrė, Monika Marija, choras Vilnius Voices ir kiti netikėti duetai. Renginį ves Ignas Krupavičius ir Eglė Kernagytė. Ir kalėdų eglė bus įžiebta renginio pradžioje, tad tikrai visus kviečiame nevėluoti į renginį ir esant sąlygomis naudotis viešuoju transportu, kad neužtrukti miesto kamščiuose. Taip, nes jis bus ir nemokamas, bet ar bus kuo dar pasigrožėti kitose Vilniaus erdvėse, Rotušėje galbūt, kur tie pagrindiniai kalėdiniai taškai apskritai bus mieste šiuo laikotarpiu, kokias tradicijas Vilnius išlaikys, kas naujo, gal galit dar tai papasakoti? Tai iš tiesų šiemet visose 21 seniūnijoje bus įžiebtos kalėdinės eglės jau šiandieną. Miestas tikrai yra pasipuošęs, atnaujintas yra šventinis gatvių papuošimas. Valdovų rūmose įsikurs unikali Vilniaus čiuožykla. Jau rytoj Rotušės aikštė vyks tarptautinė kalėdų labdaros mugė, po senamiesti kursuos kalėdinis traukinukas, o gruodžio mėnesį tikrai bus nemažai renginių ir visą programą galima rasti www.kalėdosostinė.lt. Klausimą turiu tokį, na, nežinau, gal provokuojantį, nes užkliuvo aišku, kad Rumunijoje, Krajovos mieste, eglė atrodo kaip 2015 metų Vilniaus eglės kopija ir jau džiaugiasi jinai nominacijomis kaip gražiausios Europos eglės, ar neapkartina tai to švenčių laukimo? Iš tiesų tai neapkartina to laukimo, nes tikrai niekada nebuvo tikslas konkuruoti su kitais miestais. Žinoma, labai džiaugiamės, kad pastaraisiais metais Vilnius buvo matomas ne tik Europos, bet ir pasaulinių sostinių kontekste. Tačiau akivaizdus yra pavyzdys, kad Vilnius pirmaujantis miestas yra ir savo drąsa, ir savo kūrybiškumu, jeigu po beveik 10 metų yra kopijuojamas Vilniuje įvykęs projektas. Tai pabaigai tuomet apie konkurenciją kalbant, ar Vilniaus eglė bus gražesnė už Kauno? Tai kaip ir minėjau, iš tiesų šiemet į Vilnių grįžta natūralumas ir su tam mintim tikrai nenorime lenktyniauti tarp miestų ir lygintis, ar kieno yra gražesnė eglė. Žinių radijui sakė Vilniaus kultūros centro direktorius Paulius Jurgutis ir tai tiek šį vakar šioje laidoje. Ačiū visiems, kurie klausėt ir likit su Žinių radiju gražios šventės, jeigu ją žiūrėsite.